krabų žudiko kaupimo update'as, turime 832 eurikus ir kaip visada, visi kas norit gal prisidėti mėnesinę paramėlę arba vienkartinę. Pasakyk šponkį labus, žiūrom. Greitas ir paprastas būdas, kai keičiam vairo traukės ir angalius arba tik tai traukės, kaip pasistatyti suvedimą, kad nebūtų jisai labai blogas tiesiog. Bet kokiu atveju reikės važiuoti suvedimą daryti, nes iš akies taip nepadarysi normaliai, nu, gali padaryti, kad važiuotum, bet gali graužt padangas ir panašiai. Bet čia tik tai, sakykime, iki stendų nuvažiuot arba savaitę kokią pavažinėt, kol stendų eilę prieisim. Ir taip pat šitas galioja dalykas tada, kai yra traukės tokio pačio ilgio ir angaliai, tokio pačio ilgio kaip seni. Tai pasiimam seną traukę, užsisukam veržlytę iki pat tos vietos, kur buvo senai. Taip sakant, suki ir jinai, kai jau nesisuka, reiškia, atsirėmė į visą purvą ir panašiai, neatsistoja ten, kur buvo prieš išardant. Tada užsimetam ant naujos traukės veržlytę ir sukam ją šiek tiek daugiau. Tada paimam seną traukę ir šitą veržlės vietą, kuri remiasi realiai į traukės angalį, kai prisisuka, tai tą veržlės vietą atrėmėm į šitą galiuką traukės naujos. Ir tada naujos traukės veržlę išsukinėjom. Tol, kol atsirėmė jinai į senos traukės galiuką. Ir viskas. Atstumas toks pat, tai reiškia, ten pat atsistos angalis. Ir jeigu, kaip sakiau, yra traukės ir angaliai tokio pačio ilgio kaip originalas, tai mes pastatom plius minus normaliai suvedimą iš akies. Per daug nesistengiant, nes vis tiek reikės daryti suvedimą ant stendų. Turime Mazdos MX-5 varikliuką, BP variklis, be vanusų. Ir esmė, kad kompresija yra sumažėjus antram, trečiam, ketvirtam cilindrė. Pirmam dar taip pusė elnių. Dar tepulus stipriai degino, bet gumelės pažiūrėjom ten jos kietos. Greičiausiai dėl gumelių ten tos tepulas deginasi, bet kompresija dėl kodingus, tai čia visai kitas dalykas. Vauštų tarpeliai pakoreguoti, bet ir nebuvo užspausti, tai dėl to irgi negali būti. Žodžiu, bus kažkas tai su žiedai, su gilzėm, vauštovai pradegė ar kažkas tai. Išmetimo portai tai matosi ir priaugia labai tų brūdų visokio. Tai aišku, kai tepalą degino, tai raugų. Čia viso perrinkimo, manau, nerodysiu, nes tiesiog toks pat variklis principė kaip 323 tą kaltinį rinkom. Inspekcija tokia greita, kur kompresija dingo. Tai nusėmėm galvutę ir pažiūrim dabar, ar nėra, kad čia baisiai leidžia per voštuvus, kad reiškia per juos tą kompresiją dingsta. Šitas jau leidžia biškį daugiau. Ne, šitas tai normaliai. Čia irgi prasisunkia matosi, nu, bet čia nėra taip, kad bėga. Tai. O šitas, pavyzdžiui, konkrečiai matosi, kad yra nesandarus. Šitas irgi toksai nelabai. Suvoštų vis problemų yra irgi tikrai. Tiesiog ambairu čia tas testukas yra, nes vis tiek čia viską ardysim ir žiūrėsim normaliai. Matosi ant gilzių, ypač ant trečios, kad kažkas buvę čia, nu, panašu, kad stovėjęs su vandeniu, ar nežinau, tarpinį galvos prapūsto, ar kažkas tai. Tai tokių dalykų, kurie irgi labai įtakot gali kompresiją. Šiek tiek yra ir parašyta sienelė, bet čia, sakykime, minimaliai nieko dar nesako. Žodžiu, vardomės toliau, žiūrim, kas ten vidui dar. Dar vienas įdomus dalykas, tai šitas variklis yra iš NB Miatos. Pavyzdžiui, mano irgi NB yra Miata 1.8 su vanusu, o šitas yra be vanusu. Esmė tame, kad yra šitas va toks nuotaškimo dalykas. Tai šitam būtent variklyje jisai tik tai, kad nuotaškimo tą tepalą sulaiko, kad jisai būtų apačioj labiau, kad paimėjęs nupaimtų. O pas mane, kuri yra su vanusu, tai jisai ir kartu laiko tą tepalą ir kartu sutvirtina dar pagrindinius kaklus. Čia nesisuka į pagrindinius kaklus, jinai realiai nieko nesutvirtina, jinai tik tai nataškimo, plonyti skardelį, o pas mane stovi vis storesnė. Tai įdomu, toks pakeitimas padarytas. Čia dar hermetikų žarnokai, nepagailėję kažkas buvo. Paimės irgi biškį hermetikų buvo patraukęs. Žodžiu, klasika. Esmė, kad jo, jisai buvo kažkada tvarkytas šitas variklis, tai ir galvus varžtai ten. Nu, ta prasme, tokių vietų, kur matosi, kad buvo kažkas daryta, nu, reiškia, galva kelta, karteris imtas. Aišku, čia daug kas gali būti daryta tokiu atveju. Gali būti grandiozinis kažkoks remontas, gali būti kažkas tai tiesiog aptarnavimas, bet šiaip gal reiktų sakyti ne tai, kad daryta kažkas, bet
daryta neatsakingai, netvarkingai kažkiek tais, kaip va, pavyzdžiui, hermetiko dešros. Aš kaip surenku viską, tai atrodo labai tvarkingai, to hermetiko ištrykšta kaip originaliai ten būna. Nu ir ta prasme jo ir neištrykšta į karterį ir panašiai. O čia tokių matosi niuansėlių, kur kažkas tai va daryta, perdaryta, veržlė kažkokia, špilka kažkokia kitokia, buvo velenėlio kakliuko vieno varžtai du kitokie, ten maždaug kažkas išvertė detalių krūvą ant žemės, rinko, pritrūko kažko, tai kažką kitą pritaikė ir bus gerai. Tai gali būt, kad čia prie to ir prieita buvo, kad vat dabar išsardžiau tą variklį visą tvarkyti normaliai, nes kažkas buvo nenormaliai padaryta. Nu ką, sprendžiant iš to, kad čia biškį metalo matosi spindi, tai kažką įdomesnio dar galim rasti apačioj. Tai ką turim su indiklais? Pirmas ir antras indiklai kaip ir būtų ok, bet jie yra deformavęsi į varžą dingus. Tai panašu, kad kaitė. Galbūt kaitintas variklis buvo, gal nežinau. O trečias, ketvirtas, tai yra belekaip deformavęsi ir užvelti, bet neprasukti. Tai toksai nesuprasi. Realiai tai labai panašus, tas damage'as, galima sakyti, kaip starleto indiklų būna. Tik tai, kad čia žymiai stipresnis, bet toks irgi, išsitaškimas tiesiog indiklų. Pagrindiniai indiklai, viskas ok. Nors ir nieko variklis nekali, nieko, tik tai kompresija mažoka buvo. Bet va, ir esmė, kad čia net neįtakoja kompresijos tas dalykas, tai čia tiesiog vienas dalykas, kurio net nesitikėjom rast. Man atrodo, radau didžiąją dalį kompresijos, kuri naidingus. Realiai pirmą kartą tokį katastrofišką išdilimą matau. Pirmas kompresinis žiedas, va tiek, va turi laisvumą aukštyn žemyn, kuris realiai turi net nejudėti praktiškai. Antras kompresinis plus minus, kaip ir normaliai, tai esmė, kad net nesimato, kad juda. Ir jisai dar išdilęs yra konusų. Kuo daugiau jisai išlindęs, tuo dar labiau čia kliba, nu, žodžiu. Kosmiškai išdilęs. Net tų senų amerikonų ten, kur pusė šimto metų jie važiuoja, tiek nėra išdilę. Ir kas svarbiausia, tai čia matosi ne tik, kad žiedas sudilęs, nors jis žiauriai sudilęs, bet ir stumoklio ta vieta, kur lizdas tas, kur žiedas eina, irgi yra išdilę. Čia ir nauja žieda įdėjus. Aišku, viskas būtų kaip ir ok, kompresija atsirastų viską, bet vis tiek nebūtų labai gerai, nes tiesiog tas tarpelis per didelis pagal specifikaciją. Principe reiktų stumoklius keisti irgi. Išsisukarinom vožtuvėlius ir įsirbimo labai įdomus toks niuansas yra. Čia va, kaip matom, spindintis paviršius sandarinimo, viskas ok, o ši čia jisai yra nespindintis tamsus, tai reiškia, kad čia nebuvo sandaru ir leido išmetimo dujas. Kodėl čia taip yra, tai va, čia kažkaip visi jie taip į vidų. Šitas kampas ir va, tai va, tie visi tokie pat pajuodę, išskyrus patys kraštiniai, kaip ir neblogai. Tai mano spėjimas būtų, kad jisai buvo gerai pakaitęs. Na ir išmetimo portose situacija ta pati. Gal šiek tiek dar geresnė negu įsirbimo, bet irgi matosi tie pajudavimai ant daugelio voštuvų. Nu, tiksliau lizdų. Ant pačių voštuvų tai čia iš visų yra priaugę brudo belekiek, nes degino tepalą. Voštuvų lizdų kampus reiks padaryti visus šviežiai naujai atstatyti, nes dabar jie tiesiog išsikreipia. Dar viena problemėlė, kad čia vat yra likus galbūt jis centravimo įvarė viena, kita likus blokė, ten viskas gerai, o šita čia likus ir jinai yra sulindus per giliai, tai jinai reiškia necentravo šitos pusės galvos, jinai galėjo kreivai atsistot. Nu, čia realiai nesvarbu, ar jinai stovėjo tiesiai ar ne, tai nežinau, ir čia nieko nelėmė, kas čia viskas blogai įvykė, bet gali atsistot blogai, ir kai blogai atsistoja, tai tada tiesiog galvos tarpinę gali prapūsti, nes čia neišsicentravę būna. Turime audelę A4. 2.4V6 benziniukas ir čia toks įvyko dalykas, tiesiog išvarė tepalą. Kiek dabar yra aišku, tai kad jie tiesiog lauk išvarė pro kažkurtais, tai nuo to ir pradėsim, manau, žiūrėsim, kur čia yra apsitepalavę, iš kur čia galiu išvaryti. Ir jeigu nebus aišku, reiks bandyti užkurt pažiūrėti. Ten kažkaip dabar kaip ir nedadirba, sakė dar irgi po to, kažkiek buvo pavažiuota ir be tepalus lygio, kiek supratau. Na visų pirma, manau, pasukom starterį, atjungę akibirkštį, pažiūrim, kokie čia garsai sklinda iš to variklio. Nu biškį girdisi vienam, bent jau trūksta kompresijos. Žodžiu, nieko tragiško. Pasižiūrim tepalą ir žiūrim, kur leist galite tepalą. Tai taip, čia turime apsišikusi visą dugną tepalų
Ir kažkur čia, aišku, iš priekio vat ateina variklio. Ar nuo viršaus, ar čia kažkur nuo čia, neaišku dar. Bet žodžiu, manau, apsiplausim čia biškį tą priekį. Dar čia reik pažiūrėti filtras, nes jisai senas ir dar lievas. Tai žodžiu, čia visko dar galėjau irgi prisidėti. Filtrą tai užsakiau jau, nes sakė, kad ten nekeistas filtras buvo. Išardėm tą filtrą. Tai čia matosi pagal tą susiraukšlėjimą, kad jisai jau yra senas grabas. Ir šiaip labai jau silpna ta medija. Tiesiog biškį pajudinė ir iškart plyšta. Ir deformavęsis, tai reiškia, kad sunkiai prileidau tepalą. Ir tai reiškia, kad daug tepalų įėjo per šitą virslygio voštuvą. Tai reiškia nefiltruotas. Šitas atbulinis voštuvėlis tai irgi jau senai deformavęsis ir nieko nesandarina. Čia vais turėtų būti prigludęs, o čia toli gražu neprigludęs. Klasikiniai dalykai, ten aš tą visą video esu padaręs apie filtrus, jeigu kas dar nematėt. Bet čia tai aišku yra du dalykai. Filtras prastos kokybės ir dar su juo atvažiuota turbūt 2 km negu turėta. Apsiplovėm, pakeitėm filtrą, pasikūrim, dirba pusiau kaip ir, bet vat tepalas tai kažkur tai eina normaliai. Panašu, nu ten žiūrint, kiek užsimato, tai per pagrindinį tą rėvokšlį alkūninio. Neaišku, kaip ten kas, kodėl. Ten labai jau turi būti blogai, kad per jį leistų šitokį kiekį. Tai arba ten, nežinau, slėgis kažkaip negrįžta. Nu žodžiu, variantų yra nemažai. Tai reikia realiai ardytis priekį, ardytis degimo visą reikalą ir žiūrėti, nuo kur ten atiteka, ar nuo viršaus, ar nuo pačioj. Variklis tai irgi vienas cilindras toks kaip ir nelabai dadirba. Bet kaip ir girdėjom, tai ir kompresija tam vienam kažkuriam nestebuklinga. Dar pabandom dabar atjungti rites. Pasukti starterį, paklausyti, ar kompresija susivienodino, ar vis dar tas pats. Kompresija kaip ir plus minus atrodo. Tai gal tada čia su purkštuku kokiu, arba ryte reikalai yra. Arba aišku, čia dujos yra, tai dar vėl dar dasideda 2 visko. Gali būt, kad kažkur kažkas tai arba adaptavėsi ant dujų ir dabar benzos vėl turi adaptuotis, tai žodžiu. Yra tų variantų, bet principe dabar problema pagrindinė tai yra, kad tepalą leidžiatim. Visas priekis numontuotas ir dabar žiūrim, ką mes čia turim. Taigi tikrinam įsdegimą. Šito variklio kaiščiuojasi velenas. Ten vat išsisuka, nusiema kamštukas ir įsideda toksai kaištis specialus, tiksliau įsisuka jisai. Užsikaiščiuoja velenas tiksliai ir tada čia ant velenėlių dedasi vat toks metalo gabalas. Tai čia galim matyti, kad yra biški grybas, nes čia reiškia turi sutapti ir sudėti ant šito, o čia, kaip matom, biški yra nugrybačinta, nes greičiausiai be įrankių buvo dėta arba ne pagal instrukcijas, šita pusė dar labiau yra. Dėl tiek čia, aišku, variklis turėtų dirbti viskas ok, tai nemanau, kad išspręsti ant tą netolygų darbą, tokį ne visiškai tolygų tiksliau, bet žodžiu, esmė, kad pastatysim atgal į vietą. Velenėlių irgi rėbokštus keisim, tai čia tuo pačiu galima sakyti dalykai. Ir dabar, manau, užkursim, pažiūrėsim, ar tikrai čia leidžia. Tai užteko kokią pusę sekundės užkurt ir iš karto pasirodė. Užsisakom rėbokštus ir keisim. Ogi alkūninio rėbokštus tiesiog yra išspjautas. Tiesiog išstumtas. Tai čia klausimas, dėl ko čia taip galėjau pasidaryti. Nu, aišku, kad slėgis kažkoks susidarė. Ir jį išstumė, tai ar jisai čia prastai laikėsi, tai aš nežinau, reiksim gal primest, bet čia matau, kad senas tikrai nebuvo keistas. Žodžiu, dar aišku, gali būt, kad kai žiema atėjo, aišku, tai užšalo alsuoklis, čia vat gan ilgi tie vamzdeliai yra, ir kadangi alsuoklyje kondensato visokio su tepalu, ten putos, ten tie kremai visokie, jeigu mažai ypač važinėjama, tai tas dalykas užšalo ir nėra kaip išėjti iš variklio vidaus slėgiui tam susidariusiam, neišeina jo išalsuoti ir tada jis kažkur turi dėtis. Tai vat, pavyzdžiui, šitas buvo gal lengviausia vieta išspjovė tą rėbokšlį. Jeigu šiuo atveju dar čia vis susidarytų toksai slėgis variklyje, tai tada čia būtų šis ovarę čirkšlę, kai aš čia buvau užkūręs pažiūrėti. Bet taip nebuvo, tai greičiausiai, kad čia daug šansų, kad buvo šalia sausoklis. Tai žodžiu. Nusimausim mums dalius osoklio, prapūsim tiesiog tą visą brudą, kad būtų jie neaklini. Tai ten, jo, žodžiu, šiaip buvo nemažai tų visai brudų.
Tiesiog čia, kadangi tie ilgi vamsdeliai, tai jiem turi reikia biškį laiko atšilt. O kai mašiną užvedė jau iš karto, reikia, kad nelsuotų, tai žodžiu, jeigu būna drėgmės, tai biškį problema. Kaip ilgai slėgis krenta. Na kągi, po truputį pradėsiu vadintis turbūt sankabų centru. Nes žodžiu, tai va, atvežė žmogus sankabėlę, kur kažkoks tai specialistas senas geras padarė, žodžiu, tiesiog perknėdėjo naujus padukus ir kažkokį tai diskatorių surado, žodžiu. Čia dar jisai matau nutekintas yra. O smagratis tai čia yra vienmasis, originaliai dvimasis, lyg tais kiek sakė. Tai čia tiesiog yra Audi 1.8 upgrade'as toksai galima sakyti. Nu, tiesiog, kad iš dvimasio vienmasį padaryti, svorio sumažina ir žodžiu. Ir jis mėtame, kad pradėjo žmogui buksuot stipriai. Realiai iš pat pradžių jau ten nieko gero nebuvo. Tai tiek, kiek jis man nupasakojo, aš jau supratau, kad čia įvarža bus nesamoninga. Ir žodžiu, kai atvežė, tai dar nematau, bet aš jau matau, kad čia yra kosmiškai nesamoniai. Kiek pagrinde matau aš įvaržų, tai maždaug tarp 1.5 ir 2.5 mm yra optimali įvarža tokia, sakykim, universali. Bet reikia matuot, nes nu, jinai netinka visom, tik tai, kad toks range'as. O čia yra 5.5, tai jau aš galiu iškart pasakyti, kad čia nesąmonė, žymiai per didelį įvaržą ir už tai sudeginu šitą šviežiai nutekintą diskatorių ir jisai išsikraipė bėlę kaip, nes buvo tiesiog liniuotė pridėjęs, jisai visas išsilenkęs. Tai šitą dalyką galim išmest arba vėl tekint, bet čia žodžiu, nutarėm tiesiog paimti naują komplektėlį. Ir kitas dalykas, tai aš įtariu, kad šitas diskelis yra per storas, per storį padukai suknėdyti. Tai čia turim naują Zaxo komplektą, tiesiog standartinį. Naujas diskelis, 8,5 mm storio, o šitas perknėdytas 9. Tai reiškia 0,5 mm storiau, tai reiškia dar 0,5 mm įvaržą padidinta yra vien iš diskelio. Čia sumetant, dar net nematau, kiek čia yra originaliai gaunasi. Bet reikia pamatuoti ir padaryti optimalią, nu žodžiu, bet kokiu atveju jau iš karto čia bus įvarža žymiai geresnė negu ten, nes ten buvo 5,5, o čia 4,5, irgi labai daug, tai gali būt, kad dėl smagračio už tai, kad jis tiesiog neoriginalus ir jie tą įvaržą tiesiog užmeto didesnę, kad galėtum pasikoreguoti, gal, nu žodžiu, nesvarbu. O gal ir optimali 4,5, nu tiesiog, dabar aš paimsiu ją ir išmatuosiu, o ne taip kaip tas didysis specialistas pasakė. Tiesiog, sako, uždėjo, kišo pirštą čia į tarpuką, prisitrins. Jo, prisitrins, kaip ir starleto prisitrynį. Tai žodžiu, sankalbų specialistai, bijokit manęs. Tai šito diskatoriaus įvaržo optimaliai yra tarp 2.4 ir 2.9 mm. Čia yra 4.5 dabar mm, tai žymiai per didelį. Įmetam šitą 1.5 mm šaibutę ir viskas būna ledas. Biškį į didesnę ją pusę įvaržos, už tai, kad sanko buvo atiskeręs dylą, taip pat čia išsikraipo dar šiek tiek, tai žodžiu. Į didesnę pusę ribos ir turim maks užspaudimą paruoštą kraut. Taigi turime čia tokį F-kinį pirmuką, keičiam grandines ir žodžiu su smagračiu įdomus dalykas. Tai šiaip jau jisai neatrodo, kad būtų užsimalęs. Čia viskas puikiai veikia tie slopinimai. Irgi tas guolis neišdilęs, jisai šitaip irgi nevaikščioja. Bet radau šiek tiek metalo družlyčių ant skaičiuotuvo, kur velena skaičiuoja. Ir yra čia toks dalykas, vat, nu, paprasčiausia parodyti tai arba šitaip papurčius. Ir čia reiškia, nieks išorėje nebarška kažkas kažkur viduj. Ir kitas dalykas, tai va taip paridenus.
girdis, kaip kažkas klanksi ten. Tai, žodžiu, užsakym naują ir pažiūrėsim, ar naujas irgi tą patį daro, kas įtariu, kad nedarys. N46 varikliukas, buvo čia problemėlė su Valvatroniku, nu, pasirodo, kad motoriukų, nes, žodžiu, neveikys ir ten tas motoriukas kaip ir sukosi, bet ten garsus kleidė ir simaklinės, nu, žodžiu, tai įmetim naują, dabar žiūrim, ar veikia, taip sakant, kalibruojam, žiūrim, ar pavyks kalibracija. Palaukiam, continue. Success. Hey, nowadays the pain follow me, deal with trauma privately. I don't wanna be a burden, I handle things defiantly. Spent a decade searching for a higher power guiding me. Figured out that faith is not up there, that it's inside of me. Act with execution, what's a plan with zero action? Faced with bad habits, knowing it's a magnet to my imbalance. I'm somewhere between confidence and arrogance. The middle ground is treacherous, I work on getting out of it. Pops is looking down, I feel him every time the sun shine. Back to being unsigned, I only got my bloodline. With me going forward, smoking cookie till we dumb high. I heard you taking shots, we pulled up on them, they was gunshot. 2 p.m. in Rome, we at the chapel eating sun-dried tomatoes and a plum wine. Life been like a movie, I don't know how long the runtime. Hope it's an extended cut, but when I die, I load my consciousness onto a thumb drive. And upload it to the masses when I pass. All my sets is holographic, life's as real as you imagine. My Jewish girl was tight, cause I ain't link on the Sabbath, but it's Friday.